Labas vakaras, krepšiniai stroliai, sveiki sugrįžę į Pasvalio areną, rungtynės, kurias pristato Antė, pristatome mes jums taip pat, Karolis Tiškevičius ir Vaidas Čeponis, pasitinkame Pasvalio pieno žvaigždžių, jas pasikalbėsim vėliau, čia pieno žvaigždžių klaida. Susapnavau, Karolis. Edgaras Ulanovas, Lukošiūnas, greitame puolime iš trijų taškų zonos ir Žalgirio snaiperis. Sveikinasi su... Taip, tikėsime šiandien ir Mariką Blaževičių pamatyti aikštėje. Oi, kaip Kavena nesigina, na jo didžiausias... Kavano ir štai čia daug spaudimosi baudos aikštelėje prienuose. Gynyba sustatęs neblogai. Bet jau kol krepšininkai turi jėgų, Danisevičius gražius perdirbimas. Iš toli. Tritaškiai yra pieno žvaigždžių bėda. O Josh'as Nibau. Reikėjo tik didesnį balioną, bet gal ir būtų išvengę stogo. O čia pražanga ir trys taškai. Ir tris taškus pelno Edgaras. Skučiai kamuolys, Skučas pastebi. Ir labai gerai pastebi Simą Jarumbauską. Ir Marekas Blaževičius. Ką darė Skučas? Ir išlaukė Simas Jarumbauskas, kol praskris. Milaknis. Nibau ir kaip lengvai susitvarko su Žygimantu Skuču. Kaip tankas. Skučas. Nilsą Gipajų atakuoja. Jis gali dar labiau sumažinti pranašumą. Dabar jau pervertino savo galimybės Markisas Tansas prieš Jofrį Loverną. Žalgirio tikslus. Suokalbis Gipajus prieš žemesnį glūdyti. Žaidžia nugarą ir taškai su pražanga. Planeta Žalgirio snaiperis. Nuakti šiandien su dviem taškel. Niekas nedengia Danisevičiaus ir pagaliau. Lygos mačas. Glūdytis iš trijų taškų zonos, na bent jau šiokios to. Matėme Viliarbanetį, gal per vieną kontrolinį mačą. Tuo panašus vaizdas buvo. O čia pataiko Simas Jarumbauskas, ar spėja išmesti? Jau minėjau, jis turėjo mačą, kai pataikė 3 iš 4, bet iki to mačą buvo 2 iš 2. Sižvelgiant jų didžiulės problemas. O, Nilsas Gipai. Ir iš karto ieško laisvų žmonių. Paulius Danisevičius nepataiko glūdytis. Tačiau Simas Jarumbauskas kovoja. Danisevičius pralenda tarp dviejų varžovų. Kaip aizėjai. Žemesti Karoliui. Ir jau tik tai 3 sekundės. Žalgirio takai. Lukošiūnas ieško kelių metą iš toli. Ir čia jau Taunsas. Ir iš viršaus Karolis Guščikas. Iš dangaus jam nukrito kamuolys, lyg klavištai grūdas ir to pasinaudoja. Žalgirio jaunasis centras, pelno taškus, taigi Žalgiris, na, užtikrintai laimi rungtynes 85-69.